Praėjo jau 10 metų. 11, taip? Nu, 11 metų. Nusikaltimą padariau, ne, būdams apsvaigęs nuo narkotikų. Tik nuo narkotikų. Jūs atsimenate tą visą momentą, nes sakot, buvau apsvaigęs nuo tų narkotikų, bet galiu... pasąmonė yra likę viskas. Taip, yra likę. Tai ir skaudytėm man. Bet kodėl padarėt, pavyzdžiui, vat, nu galit savo paaiškinti? Nu. Narkotikų. Narkotikų medžiagų. Tuo metu, kai ta mergina buvo uždaryta bagažinėje, ne? Jūs atsimenate tą momentą? Ir kaip paskui uždegė tą automobilį? Bet jau buvo per vėlų. Aš neteisinu savęs. Kas padaryta, jau vis padaryta. O ta bausmė, tarkim, teisingai jums, manot, teisingai gavot iki gyvos galvos? Aš manau, neteisingai. Bet griežtai nubaudė? Griežtai nubaudė. Pelnytai, taip. Aš manau, gavau už visą savo gyvenimą, aš šitai iki gyvos galvos, nes yra vieta, kur 9 kartus, kaip sakant, teistas, gyvenau gyvenimą, buvau vagis, vogdavau, ten darydavau nusikaltimus, žinai. Nu, jauns buvau, kvailas. Gaila, aišku, gailiuosi dėl to, bet turiu gyventi toliau, aš stengiuosi keistis. Labą dieną, aš esu Deividas Antanaitis, bausmę atlikinėjau Marijampolės kalėjime, esu nuteistas iki gyvos galvos. Kiek kartų esu teistas? 9 kartus esu teistas. Yeah. Dėl ko mes esam? Turit problemų kažkokių čia labai didžiulių? Pastaruoju metu toj Marijampolės skamba ypatingai. Ypatingai skamba, gal pradėsiu nuo to, pradėkim gal nuo Lukiškio, jeigu galima, kaip uždarė prieš 5 metus buvo uždarytos Lukiškės, turėjom didžiulę bendruomenę Lukiškio tardymo izoliatoriuje, viskas ten buvo gerai. Turėjom užimtumus, turėjom komunikaciją su savanoriais, nebuvo jokių nei problemų, nei kažkokių žalojimus, kas dabar yra čia nais labai šito Marijampolės pataisos namuose. Ir išvežė. Pirmas išvežimas buvo 2019 metais. Pirmą kartą atvažiavau čia į Marijampolės pataisos namus. Tai čia išvežė tada, kada uždarinėjo kalėjimą? Taip, uždarinėjo Lukiškio kalėjimą ir visi nuteistieji iki gyvos galvos buvo paskirstyti visus kalėjimus. Kas į Šiaulius, kas į Pravieniškės. Ir aš papuoliau čia į Marijampolę. Iš pradžių čia Marijampolė viskas buvo gerai. Buvo žimtumai, buvo, turėjom nuostabią psichologiją Auksę, kuri vesdavo visokiausius žimtumus psichologinius, praeidom visokias savęs pažymnymo programas, bendravimo, elgesio programas, viskas buvo gerai. Nu ir prasidėjo kažkokie tai spaudimai iš administracijos, nedavimai, užimtumų, represijos. Buvau 5 metus vežiojams po visus kalėjimus. Iš 19 metais buvau išvežtas į Šiaulius, iš Šiaulių į Pravieniškės, iš Pravieniškių vėl atvežtas čia. Po tų visų važinėjimų, kiek čia praėjo, 3 metai, po 2019 metų, beveik 4, ir aš atvažiavau čia nais ir aš buvau pakraupęs nuo šitų dalykų, kokie yra. Po įvykio Roberto, po nužudimo. Mhm. Mes visi 8 žmonės esam dėl to kalti, kad žmogus kažkokio padarė dalyką. Teisingai negali bausti, mes prorusiškų tų požiūrių nėra, negali būti. Mes esam baudžiami, mums yra atimtas laukas, mes negalim pilnavertišką maistą gauti, nėra jokių žimtumų, sąlygos yra baisios. Jeigu būtų galima jum parodyti, kaip mes gyvenam 26 būry, tai yra mūsų būrys, 8 kameros, kambariukas ten yra baisu. Bėga atsiprašant fekalijos iš vamžių, sienos apdrybė, kameros nesutvarkytos. Ir pagrindinis yra tas visas dalykas, kad neturim užimtumą. Visai neturit? Ta prasme, kiek sugalvoju. Kaip būna, tai gerai, papasakokit savo dieną. Mano diena yra tokia, aš turiu įsiemęs individualią veiklą, patentą, tai yra moku mokesčius, kaip visi mokyčių mokėtojai, pardavinėjau savo mėsginius, esu mėsgėjęs profesionalus, ta prasme, tai mano toks žimtumas, groju gitara, bet viską aš darau pats. Kamerai. Viską darau kameroj, iš administracijos aš nesulaukiu jokios pagalbos šitais dalykais. Kaip žinot, po šito mūsų badavimo, buvo labai nuostabus pokalbiai su Bartniku, mūsų direktorium, kuris prisižadėjo
sėdėjo visi Jarašius, racializacijos skyriaus viršininkai ir mes kalbėjom labai, ta prasme, jie į tai atsižvelgia, bet yra koks dalykas. Kodėl reikėjo daryti iki tokių dalykų, kad žmonės pjaustėsi, žmonės korėsi, badavom ir taipogi dabar aš irgi vėl badauju. Nes jie prisimelavo, jie neduoda tai, kas mums... Neišpildė pažadų. Neišpildė visiškai. O ką jie jums pažadėjo? Pažadėjo, kad bus užimtumas. Labai jokingai, žinot, skamba, kada sako, vyksta remontas. Pareigūnai juk remontą nedaro. Mes nedarom remontą, pričiom čia tas remontas. Nu, statybos, žinai. Bus gražu, taip, nu, gražiai pastatyta, bet vidus supuvęs. Aš 4 mėnesius neturiu nei vieną atsakymą į savo skundus. Parašyti skreipimąsi, neturiu nei vieno. Tiesiog nėra, buvo, prašymai yra sudėdami į kažkokią tai dėžutę. Ir Sigitas, jūs kalbėjote, jis pagavo auklėtoje, kaip prašymai buvo sudėti ir nei vienas nebuvo užregistruotas, va tokia krūva. Tai čia... Ir kaip prašymas neužregistruotas, tu nieko negali... Taip, aš negaliu, aš neturiu komunikacijos su administracija, aš neturiu komunikacijos su departamentu, nes neišeina šitie dalykai, dingsta šitie dalykai. Tai mano supratimu, tai nėra 21 amžiui gyvenam, kaip be būtų taip. Mes esam kaliniai, ten, žinai, ne kažkokie, tai čia nais yra, kaip čia pasakyti, blemba... Bet gerai, direktorių galite įsikviesti, vėl paaiškinti, tai kodėl jūs žadėjote, o pažadai lieka pažadais? Labai, labai sudėtingas dalykas yra įsikviesti. Kviečia mus visus, pavyzdžiui, vieną žmogų kviečia į komisiją, ir vis komisijoje sėdi kokį 10-15 žmonių ir jie daro spaudimą. Tau neleisi sakyti tai, ką tu nori, tu vis tiek būsi kaltas. Ne, tai jums nepriklauso, tai negalima, bet viskas yra parašyti kalėjimo valdyba, tiek ir Seimas priėmė įstatymus, kurie turėtų veikti, ne, šiai dienai. Tai yra 5 valandos užimtumas į dieną. Šitas neveikia dalykas, grynas oras. Turi mums būti suteikiams. Taip, valandą, pusantros valandos mes turim išeiti į kemelį, bet nu, į kemelį tai ir kemelis, va tokia patalpa ir nėra stogo. Viskas, o daugiau nėra. Futbolą davė, bet nuimė krepšinį. Dabar į futbolą vėl nebeveda, vėl susidūrėm su kažkokia problema šaltis. Įstatyme nenumatyta tvarka, kad šaltis neleidžia man sportuoti, kvepuoti grinu oru. Tai va tokie dalykai yra labai nesuprantami. Maistas toliau yra baisus. Neįmanoma valgyti jo net iš tikrųjų. Ir baisu, kad neleidžia jum net į virtuvę įveit, kiek žinau savo domenim, kad jum neleidžia nei virtuvę įveit, nei jokių būrį įveiti, nes yra baisu, kas yra. Tai va tokios yra problemas. Tai tas bado akcijos nutraukimas kaip ir pareikalą nutraukėt, turbūt reikėjo siekti daugiau? Ta prasme, mums tai paliko maistą mūsų, mes 8 žmonės, jau 7 žmonės atitinka perkelimą į pataisos namus lengvesnėm sąlygom. Ne kad lengvesnėm, o priklauso pagal įstatymą. Jo. Ir susidurėm su tokiais dalykais, atsiranda kažkokios baudos, va pavyzdžiui, man atsirado bauda prieš 5-6 metus kažkokie pareigūnai kažkokį blogą žodį, pasakiau mane ant ką nubaudė, jo, ten 100 eurų bauda. Po 5 metų jinai yra nebegaliojanti, aš kreipiausi, kad jinai būtų nuimta, bet atsirado jinai, niekam buvo neįdomu. 4 mėnesius man buvo tvarkami dokumentai, jie iki šiolė nėra sutvarkyti ir niekam tai yra neįdomu. Dokumentai dėl perkelimo? Taip, dokumentai dėl perkelimo, aš atitinku visus. Taip, aš turėjęs nuobaudų, turėjęs ten tų nuobaudų, bet pas mane yra negaliojančios tos nuobaudos, aš turiu ir... padėkų ir paskatinimų, ta prasme, tai susiduriu su tokiais dalykais, kaip aš turiu elgtis. Taip, aš elgiuosi gerai, blogai. Elgiuosi blogai, vėl blogai. Tai aš nežinau, dėl ko tada stengtis, būti geram žmogui, ne, geram kaliniui, sakykim taip, jeigu nėra motivacijos iš administracijos. Administracija turėtų mano požiūrį, ne, turėtų jinai su manim dirbti. Aš to darbo nejaučiu. Aš jaučiu spaudimą. Žinoma, nu, nėra čia nais, kad nu, turi būti, mes kalėjime randamės, aš šitą suprantu puikiai, bet kam priimti tada yra įstatymą, jeigu jie visiškai neveikia. Žmonėm mokesčių mokėtojai moka pinigus, kad išlaikytų mumis. Jie piktinasi dėl to. Taip, jie piktinasi. Bet
Bet tie įstatymai neveikia. Žinoma, ant lapo gražiai parašyta yra, duoda valgyti skaniai, užimtumai vyksta. Pavyzdžiui, turiu lapą, kur parašyta, kiek mums priklauso, kiek vyksta užimtumų. Tai yra 48 užimtumai, kur turėtų būti vykdomi pagal socialinę reabilitaciją kiekvienam kaliniui. Iš tų visų dalykų nieks nėra vykdoma. Absoliučiai nieks. Turim nuostabų žmogų 20 metų, kuris lanko mumis, tai Valdelį, tikinti penktadieniais. Einam va daugiau, jo vyksta, ateina ten dar keletas žmonių tikinčiųjų, bet tai aš nesu įtrauktas į tos sąrašus dėl kažkokių tai priežasčių. Tai vat susidurėm su tokiais dalykais.